nėra to blogo, kas neišėjtų gerą. Berods pirmasis Lietuvos rinktinės kampinis. Perdavimas į baudos aikštelį ir vienas vienas. Na, pagaliau. Arūnas Klimavičius. Tikrai ne tas žaidėjas, kuris jau labai dažnai muštų įvarčius. Prisimename jo įvartį į Azerbaidžiano vartus ir jei reiktų rinkti metų pradžios įvarčių mašiną, tai turbūt ir galėtumėm kalbėti apie Arūną Klimavičių. Puikiai iššokęs, smūgiavo užtikrintai ir vienas vienas. Na, čia mes matome, kaip dar prilaikomas buvo Andrius Velička, tačiau vėl šiose rungtynėse tokia.